Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai. Karščiausių kovų metas tęsiasi, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje tiesioginė transliacija, kurią pristato Orlen Lietuva, bet ir LKL jubiliejinio 30-ojo sezono finalo serija. Vienas prieš vieną. Posteris, Džestinas Goremas, Evaldas Kairys, Sugystis Radzevičius ir Fridriksonas. Top ryto penketukas, čia posteris, be taškų. Lystelėjo šiek tiek Aizėja Tayloras, Goremas iš toli, 3 taškai. Na, metimas buvo dėl to, kad jau tvaizdžiai labai 3 pick and roll'us sužaidė 2 prieš 2 ir visus 3 ėjo apačio ryto Fridriksonas. Bravo, Chaime Čienikiai, laimėjo mikro dvikovą, greita kontrataka ir Fosterio. Taškai iš pokrepčio. Buvo prieš Fosterį. Leido varžovui įgyti jokio pranašumo, Kevano iš krašto. Dar viena taikli tolimo bomba. Taimingas buvo geras ir blokavo metimą. Tomas Dimša iš geros padėties, paliktas laisvas, 3 taškai pabaigoje. Parodė, kad gal buvo vertas minučių ir pirmajame pusfinalio mače. Makolomas iki galo. Tai minusio dar davė gerą, manau, neblogą atkarpą, tai nuo kažko kito buvo truputį krūvį tas pasteisnė. Tayloras. Vieno brangiausių žaidėjo ir brangiausių žaidėjo paruošti play-offą, finalą, pusfinalį, tai kažkiek atrodo tikrai keista iš Žalgirio pusės. Ir jis atgal Fosterio, šis iš toli, dar vienas taiklus. Derinės tiks rytas. Fosteris, pakopintas kamuolys, Fosteris iš viršaus. Ir keit, ryto tikrai buvo rizikingas, toks ilgas perdavimas, bet fantastiška toka. Lukas Lekavičius tildo ryto. Su pirmosiomis rungtynėmis Kaune, Kairys dabar atakuoja Butkevičių baudos aikštelėje. Supražanga, kokį čia metimą pataikė, dėjojo. Nedaug trūko vėl iki pataikyto tritaškio. Kevano vėlavo gynyboje, greita, Žalgirio atako ir Veisas drebina ryto krepšimas iniciatyvos. Gerai žalgiriečių prieš jį ginasi, na liko su Kevano. Ir rankojinė. Ekšelikė pataiso, ne tik su komandų draugo metimą. Praranda kamuolį žalgiriečiai, rytas gali bėgti į priekį. Makolomas Normantu, šis iš toli, šis taškai. Priekinė linija atrodo kol kas labai simpnotai, kai žinot, kad Žalgiris žaidė tikrai aukštesnio, gali tikrai geriau. Oi, nežiūrėtas, vertas, Makolomas. Minus 5 lygumo balai, nu turbūt tie didžiausi Žalgirio rezervai kol kas. Ir kad skrenta į akis, kad Brazdeikį žaidė beveik 10 minučių ir jo plius minusas yra. Ir čia puiki ryto gynyba, Uliaskas ir Čenikė paspaudė Šmitą. Perimtas kamuolys ir Radzevičius. Visiškai laisvas Evaldas Kairys. Dimša, metimas viena ranka taiklus. 5 Lekavičius, vienas iš 5. Bet ko gero negalimas, čia jau Lekavičius, dar vieną kartą susveigė. Dabar jau gero net neberengs jau atakos žalgiriečiai, 94-71. Vilniaus rytas įsirašo pergalę savo namų aikštelėje ir lygina serijos rezultato 1-1.